Gegužės 26 dieną Seinų lietuvių namuose vyko motinos dienai skirtas koncertas Pasek man mamą pasaką. Pasakų šaly mamai skaitant pasaką prie židinio sutūpė vaikai jos klausėsi, paskui žaidė, dainavo, deklamavo eilėraščius, grojo muzikiniais instrumentais. Šventėje dalyvavo Seinų lietuvių žiburio mokyklos moksleivių kolektyvai bei lietuvių namų vokalinė grupė Intro ir lietuvių namų šokėjai. Renginio vedėja buvo Dalia Astrauskienė. So
basutes, akutes, apie kojas basutes, apie saugų ir šiltą glėbį. Tik mama, kai seksi tą pasaką, nesakyk, kad seniai jau užaugau aš, kad kelias jau žados, kad koja.
Thank you.